Sveiki, gyvi. Sveikinu visus, kad jūs atėjote į tikrai puikios knygos pristatymą. Autorius sėdi šalia, Gimantas Kasparavičius. Ir ta knyga nukels į geopolitinius tarpukario reikalus. Ir iš tiesų, jeigu šiaip jūs sekate lietuvių istorikų darbus, tai tikriausiai galite pastebėti, kad per pastaruosius keletą metų išėjo irgi šitam laikotarpiui daugiau mažiau, žodžiu, irgi tokios, manyčiau, kad trys tokie tai veikalai. Tai šitos, įskaičiuojant šitą knygą, tai štai vienas autorius ieškojo kelių tarp trečiosios Romos ir trečiojo Reicho, irgi yra tarpukario Lietuva, jos kūrimasis ir Respublikos pabaiga. Toliau vėl norėčiau prisiminti Česlovo Laurinavičiaus knygą. Pasakius pavadinimą pamiršau, žodžiu, bet tai nesvarbu. Taip, tenais irgi Anglijos, ten irgi geopolitiniai kodai. Tikrai man buvo įdomu ir tada, žodžiu, šita knyga Algimanto Kasparavičiaus yra supratau, kad čia tie trys autoriai tarpusavyje lenktyniauja, kas parašys storesnę knygą ir mažesnėm raidėm. Ir daugiau žodžių bus išnašų. Tai va, aišku, kai buvo rašoma šita knyga, tai niekas nežinojo apie tai, kas darosi paskutinės 40 kelias dienas. Ir aš kaip suprantu, šitas pavadinimas buvo sugalvotas dar ilgai iki prasidedant karo Ukrainoje, bet šiandien ta griūvanti taika, ar ne, nors tai apie tarpukarį skamba, aišku, galima sakyti aktualiai, ar ne, į tas aktualijas, bet iš tiesų, ar mes neišgyvename toje pačioje, neišgyvename kažkokios analogiškos situacijos, kuri buvo prieškaryje. Čia kiekvienas, ar ne, kaip prasidėjo tas karas Ukrainoje, tai ką daro Rusija, kiekvienas tikriausiai uždavėm tą klausimą, ar jau neprasidėjo trečiasis pasaulinis karas. Nes vėlgi prisiminkime, jeigu kaip prasidėjo antrasis pasaulinis karas, puikiai žinote iš vadovėlių, jog tai buvo 1939 metų rugsėjo pirmą dieną, kada Vokietija užpuolė Lenkiją. Ar tuo metu, na, prasidėjo karas, bet ar jisai išvis į tokį didelį ir ilgą? Aišku, buvo žmonių, kurie galvojo, bet kiti, nu, galėjo, sakykime, užsibaigti. Ar tuo metu, tą rugsėjo 1, 2, 3, 17 dieną, tikrai daugelis negalėjo ir prognozuoti, kokios baisybės dar laukia. Ir aišku, šitie, sakykime, pavyzdžiai istoriniai, jie nelabai įkvėpia. Ir aš turiu tada pirmą klausimą autoriui. Ar tikrai galima sakyti, kad lyginti tą, sakykime, tarpukario, tą griūvančią taiką, ar ne, kuri sugriuvo 39 metais, ta Europos taika su tuo, kas dabar vyksta? Turbūt lyginti galima viską ir visada, bet ar tai reiškia trečią pasaulinį karą? Čia, jo, ar to reikia šiandieną ir ar tai kažkur veda? Tiesą sakant, nu, žinote, karai visada vyko, aišku. Ir tiesą sakant, aš galbūt pradėsiu nuo to. Šiaip knyga yra ne apie karą, o knyga yra apie taiką ir bandymą ją kabintis nagais ir ragais, bandymą, žodžiu, išvengti tos tragedijos. Situacija, man atrodo, o tuo metu mano aprašomo laikotarpio buvo žymiai geresnė negu šiandien. O ta paprasta prasme, kad žmonės labai gerai atsiminė pirmąjį pasaulinį karą. Tiek Lietuvoje, tiek Europoje žinojo, ką jisai reiškia, nes per pirmąjį pasaulinį karą, vien, žodžiu, paėmus bendrai, man atrodo, kiek lietuvių buvo paimta į kaizerinę kariuomenę, ten 18 ar 16 tūkstančių. Į carinę kariuomenę buvo ten jau apie 50, virš 50. Bendroji sumoje tai yra apie 64-70 tūkstančių. Jaunų vyrų, kurie buvo paimti, beje, dalis ėjo savanoriais. Kaip generolas Stasys Raštikis, jie ėjo savanoriais, nes socialinė karjera ir panašiai ir taip toliau. Tai, žodžiu, tai buvo paliestas didžiulis laukas šeimų ir žinojo, didžioji dalis iš jų negrįžo. Daug jų grįžo invalidais. Mano senelis iš pirmojo pasaulinio karo, Kazimieras Vainauskis, grįžo 24 vasarą tik tai. Šeima jau jį buvo palaidojusi, jau ir kryželis buvo
Žemaitijoje pastatytas Kapinaitėse, o jis jame ir sugrįžo 24-ais, iš Vokietijos, iš nelaisvės, tas iš tikrųjų. Su Renninkampo, žodžiu, generolo Renninkampo dalyvavo toje akcijoje rinkusiuose ir pateko į nelaisvę. Jam nelaisvė Vokietijoje čia ne knygos rezultatas. Nu, tai patiko, kad jis, žodžiu, Vokietijoje pasieno ten kažkokį baroną pietuose užsilaikė iki 24 metų. Kol baronas pastebėjo, kad karas baigėsi, o belaisvis kažkokį čia sakinėjasi. Ir tada jis grįžo greitai, beveik 39 metų, žodžiu, greitai vedė mano mačiutę ir taip toliau ir istoriją, žodžiu, dėjo iki šitos knygos. Tai čia toksai, va, aš noriu pasakyti, kad tuo laikotarpiu žmonės labai jautė ir bijojo karo. Buvo suvokiama karo grėsmė, šiandien to beveik nėra. Jo, ir tada dar vienas klausimas, ar pats, vėlgi, mes puikiai žinome, ne, pats 20 amžiaus pirmos pusės istorikas šita tema, bet klausimas yra, kurį aš irgi norėjau užduoti, yra toksai, ar tai yra, na, kadangi šita banga, kurioje šitas laikotarpis, kuriame dirbė ir tiesiog taip natūraliai susidėliojo šitą knygą, ar vis dėlto buvo tam tikras noras irgi panalizuota, ta, kaip, va, tas taikos ir karo klausimas? Kaip šita knyga gimė? Ar buvo va, tie susiformavo žodžiu, va, tie klausimai, kaip tarpukariai, tie geopolitiniai kodai, kaip dėliojasi, kaip buvo bandoma tą taiką iš, sakykime, išsaugoti, ar buvo įmanoma išsaugoti, ar na, tiesiog na, buvo kažkaip tai dėliojasi medžiaga ir susidėliojo knyga? Ne visai taip. Tiesą sakant, turbūt jinai ta mano knyga, kaip ir visos knygos. Jinai gimė iš klausimo ir pirmiausiai ne iš kokių geopolitinių klausimų. Tie geopolitiniai klausimai atsiranda tyrimo jau eigoje. Tada pradedi dėlioti dokumentus, juos analizuoti, tęsti. Bet pagrindinis klausimas buvo, kaipgi nutiko ir kodėl taip nutiko, kad praėjus nuo 20 metų Europa vėl kariavo. Paprastas klausimas. Kaip buvo nusirista į karą? Atrodo, buvo tiek bandymų ir tiek žingsnių iš visų pusių ir buvo pradėti ieškoti, vat, kur čia tas kamuolys, kada vyniojasi. Ir, o paskui, aišku, tie smulkesni klausimai. Vat, kaip 33 metais Vokietijos visuomenė priima Hitlerį. Europos lyderį. Kodėl jis yra visai pakenčiamas ir padorus žmogus. Ir jisai net, Čerčilis jam prognozuoja, galbūt didelį ateitį. Arba didelį nuosmukį, arba didelį ateitį. Absoliuti nežinomybė ir panašus beje dalykai. Bet įdomiausia turbūt yra tai, kad šitoje knygoje, ir aš nežinau, čia turbūt yra Vazeninas sėdi, žodžiu, kiti Šarūnas, ir jie turbūt yra tyrinėję tos dokumentus. 60 yra knygoje, žodžiu, nurodyta, berods 64-ais ir kelintais amerikiečiai išleidžia savo diplomatinių dokumentų rinkinį apie antrąjį pasaulinį karo pradžią praktiškai. Tai yra pasiuntinio Varšuvoje pranešimai iš Varšuvos į Vašingtoną. Ir įdomiausia yra tuose pranešimuose, aš gal tu sakinį neužrašiau dėl tam tikrų sumetimų, bet momentas yra tas, kad tuose pranešimuose iki praktiškai 39 metų Liepos antros pusės nėra Sovietų Sąjungos, beveik. Ką reiškia nėra? Nėra. Analizė, žodžiu, amerikiečių pasiuntinys mato Vokietijos problemą, mato Lenkijos Vokietijos santykių problemą, mato Britanijos, Prancūzijos nesutarimus, mato antisemitizmo bangas tam tikras, bet Stalino nėra, jis kažkur ten yra ta visa globali erdvė, geopolitinė erdvė, kuri egzistuoja, jam iš Varšuvos nesimato ir nesimato, vat kodėl nesimato klausimas? Ar todėl, kad jis yra negabus, ar todėl, kad visi tai raportuoja, kad tai yra jėga, kuri yra nieko verta ir kad kai kurie generolai to šalies, kurioje jis reziduoja, sako, nu ką mes. Žodžiu, gal per dvi savaitę, gal per du mėnesius, gal per pusę metų, bet su Vokietija du metus tai mes galim laisvai kariauti. Problemų nebus, bet jūs turėsite dėti per du metus į pagalbą mums vis tiek. Nu visi žada, kad ateis per du metus. Ta prasme, aš noriu pasakyti, kad yra masė klaidingų įsivaizdavimų. Tai nėra nieko naujo. Raimundas Lopata, žodžiu, rašė disertaciją apie pirmojo pasaulinio karo išvakarės ir karą, ar ne? Ir absoliučiai viskas klaidinga.
Visi generolai, visi generaliniai štabai, Sankt Peterburge, Paryžiuje, Londone turi skirtingus ir visi projektuoja tą karą trumpą, efektingą ir pergalingą, visi pergalingą. Nu, pergalė viena gali būti, kaip ją padalinti? Taip, tai va šitos istorinės knygos, kaip prieš karą, prieš tuos karus vienai buvo įsivaizdavimas, o kaip paskui realybė pasirodė kita, tai manęs ir labai neįkvėpė, nes pagalvojus apie dabartį. Nes mes visi turim vienokių įsivaizdavimų ir nedaug dėvė, kad jie, žodžiu, nebūtų blogio. Bet perėjimas nuo, kaip sakykime, oficialaus, nuo renginio tipo prie tokios kamerinės, kamerinio renginio, ką jis nulėmė, nulėmė tai, kad aš tapau labai blogas moderatorius. Nes iš tiesų aš turėjau pristatyti visus čia sėdinčius ir kurie kalbėsiu, iš tiesų autorių, kuris šalia, kas yra arčiausia, į tą ir kreipiausi. Bet dabar aš ištaisau savo klaidą ir redaktorė Vilma Bukaitė, kuri yra irgi knygų apie signatarus autorė, taip pat profesorius Šarūnas Liekis, pradėjęs nuo istorijos žydų, Lietuvos žydų klausimo ir dabar politologas irgi įvairiausių straipsnių, mokslinių, publicistinių autorius. Tai jie taip pat irgi pasisakys už žodžiu, pasisakys šitų temų ir šitos knygos apie šitą knygą. Ir tada aš kreipiuosi į Vilmą Bukaitę. Kaip jūs va, toj mūsų istoriografiniai žodžiu tradicijoje, ne, kaip jūs įrašytumėt šitą knygą? Kur? Tie globaliai nemaščiau, bet manau, kad viena vertus tyrinėjimų šita tematika yra nemažai. Praktiškai kiekvienas diplomatijos istorikas tiesiog jaučia pareigą mąstyti tiek laikotarpį iki maždaug 20-22 metų ir laikotarpį nuo maždaug 33 metų iki okupacijos, taigi kiekvienas įnešė savo indėlį ir turi savo istorinį pasakojimą. Dabar mes matom tokį labai apgalvotą, labai detalų, labai daug šaltinių įtraukiantį daktaro Kasparaičiaus istorinį pasakojimą, kur jisai integruoja ir savo ankstesnius tyrimus, ir savo naujausius tyrimus. Tikrai labai įdomu, vat, iš tikrųjų, tiek rusiški šaltiniai, tiek įvairūs netgi lietuviški šaltiniai iš tų pačių bibliotekų, kur kažkaip ne kiekvienas istorikas užsuka ir galima atrasti didelių lobių. Taigi tai tikrai labai savitas tekstas, labai kasparaičiškas. Ir sakyčiau, kartu man patiko tas derinys tiek naujų įdomių dalykų, taiklių įžvalgų, kurios domina profesionalus, jas skaito, lygimasi, ginčiasi, gal kaip tik sako, seniai reikėjo tai pastebėti, kaip gerai, kad yra tai suformuluota. Tiek plačiai auditorijai, tai manau, kad irgi labai tinkama knyga, kadangi jinai nesiorientuoja tik į specialistą, o stengiasi suteikti tam tikrą pasaulio matymą, atsižvelgia ir į tų žmonės, kurie žino mažiau, tai man atrodo, kad tai yra labai sunkiai suderinami dalykai ir tas toksai populiarus pasakojimas, man atrodo, gana gerai suprantamas ir tirštas, apgalvotas, labai kruopščiai suformuluotas, tai buvo tikrai įdomu skaityti ir manau, kad tikrai kas pasiims šitą knygą į rankas, turėtų atrasti savo tikrai kažko, ko dar nežino, įskaitant ir tikrai patyrusius tyrinėtojus. Taip, prisipažinsiu, aš, kaip sakant, perskaičiau Vytojų būdų, ta prasme, kaip ruoskirius. Žodžiu, dar, aš žinau, kad reikės perskaityti ir ją reikės susibraukyti, nes kol nesusibraukau knygos, tai iš principo būna taip, paskaityta yra, nes kai pasibraukai, tai tada kažką, tada jau daugiau išlieka galvoje, bet sakau, kai kuriuos skyrius, kai ką paskaitės, bet iš tiesų tai yra stora knyga, čia reikia laiko tam skirti. Bet dabar aš kreipiuosi į Šarūną Liekį. Šitas, tai ką aš skaitydamas, ar ne, man kokia mintis susiformavo mano galvoje, ne, čia vėl yra daug kalbama apie tą geopolitinius skonus, apie tai, apie geopolitinę situaciją, kuri, aišku, buvo prieš kalbėje, ne, dėliojams. Bet
Aš visada vėl kažkaip tai vis prie tos dabarties, ar ne? Ir kiek, sakykime, tos tie geopolitiniai įvairiausių valstybių interesai, kurie čia apčiupti tą prieškario, aš kartai pamačiau, kad na, jie veikia ir šiandien. Kiek tai, sakykime, aktualu šiandien, jeigu taip galima na, tą klausimą suformuluoti. Dabar, kad na, geopolitika yra, geopolitiniai veiksniai yra vienas, kas keičiasi, na, greičiausiai, tikriausiai taip yra. Ir man atrodo, kad tai, kas čia yra pastebėta, turėtų žinoti ir mūsų diplomatai. Ne tik diplomatai, politikos formuotojai apskritai. Tai aš gal labai geras klausimas ir aš tikrai pirmą pradėsiu nuo tokių bendrų asmeninių pastebėjimų, nes man ta knyga patiko iš pat pradžių, kai paėmėjau rankas visų pirma pavadinimas į tai akis, nes kadangi mes čia su Algimantu visą laikas nuo laiko pabandom apie dabartį pagalvoti, tai kai galvoju apie dabartį, tai kažkaip tai pradedi sieti tai, ką, na, taip retrospektyviai žiūrėti atgal ir kur čia mes turim tas problemas. Kodėl mūsų dabartinė dalis problemų yra susijusios su ta praeitim ir kaip jos yra susijusios su ta praeitim. Algimanto tekstas, jeigu kalbant apie tą žanrą, tai visą pirma, man kuo labai imponavo tai, kad jis dėl to yra iš naujo perskaityti šaltinius. Paprastai su tais istorikais, na, žinot, tai yra problema tai, kad mes vieni kitus dažnai nuorodas darom ir ta prasme labai sėkmingai tos tekstus dėliojam. Bet šiuo atveju tai yra visiškai originalus naujas perskaitimas dokumentų. Ir ta prasme, įžvalgos į situacijas, į kurias mes paprastai, na, stereotipiškai mąstant, paprastai net to nedaro. Kadangi aš pats irgi tam žanrui čia 39, apie 39 metus tą knygą parašęs, tai man taip tie dalykai iš karto krito į tą, žiūrint į tą metodo inovacijos prasme. Kitaip sakant, kad ne vien tik tai istoriniai faktai čia, bet yra daugiau istorijos, kurios mes paprastai, na, ta skirtis tarp istorijos faktų ir istorijos, kuri yra labai ženkli, mes paprastai tai ignoruojame, tam, kad istorijos faktai tai ir yra, ką mes čia turim, bet mes žinom, kaip istorikai, klausimas, ką mes įtraukėme istorinių faktų kategoriją, tai paprastai, kai įtraukėm, tada jie tampa istorijos faktų. Ne? Ir čia Algimantas įtraukė labai daug įdomių ir labai svarbių aspektų, kuriuos mes paprastai visą laiką ignoruodavom. Na, ta, kalbant apie sisteminius dalykus ir tą geopolitinę situaciją, relevanciją dabar, čia aš iš karto akcentuočiau vieną labai svarbų momentą, tai kad vis dėlto paralelių yra labai daug tarp tarpukario ir dabartinės situacijos. Tai, iš vienos pusės žmonės tuo laiku atsiminė karą, visi buvo na, produktas ir aukos visuotinės karinės tarnybos, nors apie vyrišką visuomenę, jeigu kalbant, kaip sakant, žinojo, kas tas karas, dabartinė situacija, tai tas infantilizmas, kuris vyrauja visuomenėje karo atžvilgiu, ta prasme, jis yra labai stiprus, ypatingai Lietuvoje. Lietuvoje praktiškai, na, jeigu čia pabandysim netgi ir pas mus čia suskaičiuoti, kas šita karinė tarnyba yra matęs ir kas tarsi realiai žino, kas, apie ką tas karas ir su kuo, yra maži labai procentai. Aš jau nekalbu apie politikų klasę, kuri paprastai net neįsivaizduoja, su ko jie neturi reikalų. Kadangi, žodžiu, tas na, įsivaizduotas klausimas, jis yra labai svarbus visų nu, konfliktų susidūrinimo atžvilgių ir tose situacijose, kurias mes paprastai nagrinėjam, tai tuo laikotarpiu na, tas nusivylimas tvarka ir matymas, kad tarptautinė tvarka, kad jis, jinai ne viskas veikia ten taip labai gerai, kaip ir dabar, ne visi tai pastebė, visiems daliai žmonių, sakykime, dabar Lietuvoje, na, visi yra taip, na, išnaudotų iškai žiūri tarptautinę sistemą, kaip lyg aptarnaujančiai jų interesus. Kitaip sakant, tarptautinių institucijų sąranga dabartinė, mūsų vieta Europos Sąjungoje, NATO organizacijoje, leidžia mums daryti realiai, ką nori. Mes, kitaip sakant, nu, čia džiazuojame, mes retorika karinga, mes čia esame labai svarbus, įsivaizduojame svarbus. Bet mes ignoruojame vieną labai paprastą dalyką, į ką atkreipė tarpukario visą eilę autorių, ir aš, pavyzdžiui, paminėčiau tą patį Edvardą Hevletą Karą, kuris parašė labai svarbią knygą, būtent rugsėjo mėnesio, 39 metais jinai pasirodė, ir jinai vadinosi 20 metų krizė. Ir ką jisai ten pastebėjo? Jisai pasakė, kad mes pražiūrėjom labai svarbų momentą visi. Mes galvojom, kad tarptautų sistema, besiremti tautų lygą,
na, visų nominalių, tapsime, lygiadisiškumų, kai vieni prieš kitus galime bilinėti, sakykime, Lietuva prieš Lenkiją, Lenkija prieš Lietuvą, Vokietija prieš Lenkiją, kitaip sakant, mes esam visi čia, na, vieno klubo nariai, bet mes ignoruojam vieną labai svarbų dalyką, mes ignoruojam, na, interesus. Mes ir jeigu interesai šitoj sistemoj nesutampa su kitų interesais, tai natūraliai veda į konfliktą ir veda į karą. Ir būdo to išvengti nėra. Kaip sakant, sistemos stabilumui atstatyti, ko reikia? Vėl reikia karo. Ta prasme, tuo laiku tai atrodė baisiai, nes visi buvo, na, įtikėję tą į tą vadinamą idealistinį paradigmą. Visi funkcionavo tuo laiku, visi galvoja, nu, kaip čia dabar, sakėjim, liberalioja, nu, tarsi, tarptautinės santykios liberalioji paradigma, ne? Kad visi lygus ir čia, nu, chaotiška sistema, anarchijos principų, bet visi yra lygiai teisė ir tarptautinės institucijos užtikrina visų lygiai teisiškumą ir buvimą, na, po to saulė, visi esame laimingi. Bet tuo laiku Edvardas Hevletas Karas, ką jis pastebėjo, kad vis dėlto iš principo sistema yra tokio įsivaizdavimo savami ir tos retorikos ir pasitikėjimo tą sistemą, jinai yra destabilizuojama. Sistema, kitaip sakant, pradeda, na, aižyti, irti, kadangi interesai žengia į priekį. Ir kada žengia interesai į priekį, tada prasideda, kas svarbu, gale. Politinė gale, ekonominė gale, ne, galų gale. Tavo demografinė galia, kiek tu žmonių turi, kiek tavo potencialas. Na ir sakykime, jeigu mes jau imam paralelę, sakykime, su to mūsų 30-mečiu, nepriklausomos Lietuvos, na tai pradedam žiūrėti. Ekonominė galia padidėja Lietuvos santykinai su kitom valstybėm. Nu, sunku pasakyti, greičiausiai nelabai, ne? Su Baltarusija. Su Baltarusija, jeigu lyginant, ne? Bet ir tai nominaliai jeigu perskaičiuojama. Demografinė galia padidėjo. Milijoną gyventojų prarado. Nepadidėjo. Milijonų gyventojų sumažėjo. Ne viena, nors ne čia yra, jeigu milijon, tai apie 25% grubiai Lietuvos gyventojų yra prarasta per 30 metų, tai Airijoje 19 amžiuje badmečių per dešimtmetį buvo prarasta 14% gyventojų. Kitaip sakant, mirtis ir emigracija į Jungtinės Amerikos valstijas ir taip toliau. Tai pas mus, ką mes čia turim, nu tai ką mes čia užgyvename, ne? Karinė galia padidėjo, akivaizdu karinė. Karinė prasme, mes esame visiškai marginaliai karinė jėga. Prasme, čia galėtume apie tai diskutuoti, čia... Jau nuo 90 metų, kai kovo 11-osios tai padidėjo... Ne, tai tu sakai, jo, bet ta prasme, ačiū, bet ką mes galėjome turėti, ta prasme, kokiu, tai tas ne, ką mes turėjom, ta prasme, potencialiai... Nuo nulio padidėjo, bet santykinai, ta prasme, tie, kurie, sakykime, paveldėjo galų galę net ir sovietinį infrastruktūrą ir sovietinius karinius dalinius, sakykime, Ukrainą. Nu, čia, ja. Tai va šitoj situacijoj, ta prasme, ar mes, na, galime, na, būti drąsus šitoj dabartiniai situacijoj? Klausimas, didžiulis klaustukas. Tai akivaizdu, kad tas pasitikėjimas, na, nėra visiškai pagrįstas, net jeigu, sakykime, mes įmam žiūrėti į tą, sakykime, tarp ukrainės Lietuvos situaciją. Pavyzdžiui, jeigu santykinai net kalbam apie BVP, aišku, tai pinigų išleidimą, žinot, kariuomenė ne visą laiką reiškia efektyvumą, čia skirtingos kariuomenės daug pinigų išleidžia, bet ne. Bet vis tiek 6,5%, na, Norko skaičiavimo 6,5% BVP eidavo kariniam pajėgo. Kitaip sakant, aišku, tada ten tas skurdi Lietuva, žemės ūkis ir, ta prasme, pramonės neturėjimas, infrastruktūra. Mediniai šaukštai ir panašus dalykai, bet vis tiek pastangų buvo daugiau negu dabar. Dabar yra didžiulis pasitikėjimas, o pastangų mažai. Tai va tame kontekste, kada žiūri, va, kas vyksta tuo laiku ir kad, na, anarchija tarptautiniuose santykiuose, to pačio karo buvo manoma, ne karo kaip karo, bet to autoriaus, ne, Edvardo karo, jinai buvo matoma kaip problemiška, kadangi vis dėlto jisai pats, aš galiu dar paminėti, jisai yra parašęs 14 tomų, na, Rusijos. Darbą Rusijos istoriją, ne, tai visi, sovietų Rusijos istoriją nuo 17 iki 29 metų. Įspūdingas darbas ir kas akivaizdu jam tada padarė įspūdį vis dėlto, kada pirmas penkmečio planas buvo Sovietų Sąjungoje, kai buvo paskelbtas. Ir jisai tam kontraste su tavo karų pasauliu, kuris ir elgėsi chaotiškai, pasaulinė krizė, jam čia atrodė, wow, čia kažkas tokio, čia pramuša, nu ta prasme, nu pagaliau tvarka formuojasi. Ne? Tai čia jo viena iš refleksijų. Kita refleksija, 37 metais jis apsilanko hitlerinėje Vokietijoje ir jo išvada yra. Hitlerinė Vokietija yra absoliučiai laisva šalis palyginus su Sovietų Rusija. 37 metais. Tai
Tuos dalykus mes turime turėti omeny ir labai džiugu, kad autorius va, būtent bando iš tos realistinės paradigmos žiūrėti vis dėlto į tų santykių raidą. Ir aš sakyčiau, kad pas mus, jeigu mes dabar kalbam apie dabartį, tai pas mus tiesiog mes nesupratom, kad paradigma pasikeitė. Ir jinai pasikeitė ko gero apie, nu, čia dažnai kalbam apie tą Krymą 14 metais, jinai ko gero kokiais 7-8 metais pasikeitė. Greičiausiai paradigma tarptautinių santykių. Ir jinai pasikeitė, jinai pajudėjo link realizmo link, o pas mus šitas niekas nepastebėjo. Todėl mūsų padėtis yra, aš sakyčiau, labai tokia pavojinga. Ir turėtų būti kelinti nerimą. Tai aš ties to norėčiau pabaigti. Ir tada pratėsiant, nes paties paskutinės sakinės knygoje yra maždaug kas sukelia karą, antrą pasaulinį karą, tai na, dvi tos supervalstybės, bet ne tik tais jos, bet ir egoistiniai įvairių. Likusių. Taip. Ką pats turėjo vienyje? Nu, kad karai nekyla dėl kažkono vieno kalties, kad ta prasme, atsiranda... Tai kokia Lietuvos kaltė buvo? Ką jinai, kokia kaltė, jo, gerai. Šiuo atveju tas jos nebaigta teritorija, kurią reikia kažkaip užbaigti. Tai yra bendra, ta prasme, mes dalėjimės tą kaltę su vakarai, su vakarų Europą, nes mes turim problemą, kuri yra padiktuota iš tos pačios europinės politikos. Tai yra vienas momentas, bet aš dar noriu su šitą replikuoti į... Nereplikuoti, pratesti tiesiog, o tai ką pasakė Šarūnas, jo, jis labai gerai pasakė, kad tuo metu buvo Tautų Sąjungos paradigma pacifistinė iš esmės, kad karas yra blogybė ir kad per Tautų Sąjungą galima išvengti karą. Dabargi po 90 metų iš esmės buvo pasirinkta globalizmo. Kad globalizmas, globalūs ekonominės santykiai, ryšiai, visi su, čia labai supaprastinta, aišku, visi su visais prekiauja, perka parduodi, nu kaip perki parduodi, nu kokį velnį kariauti. Bet paaiškėjo, kad ta globali sistema, ir aš lygstu tą patį galvoti, žodžiu, kad kažkur tai nuo 2007-2008 jinai susviravo ir pradėjo aiškėti, kad, nu iš esmės globalizmas buvo sugalvotas kam, kad to karo nebūtų. Bet rezultatas šiandien yra tas, kad globalizmas praktiškai atvedė prie to, kas vyksta dabar. Jisai ne tik nesugebėjo užtikrinti to, bet jisai, nu, čia nėra ne tik mano sugalvota, tai visai lė, vakarų autorių šiandien, pirmiausia, jungtinėse valstybėse, kaip kurie Britanijoje, Prancūzijoje, būtent linksta link to, kad tai yra pasekmė to nesėkmingos o tos globalistinės paradigmos. Tiesiog nesėkmingos, nesugebėta. Išspręsti visų objektyviai. Šitą doktriną globalizmo jinai nebuvo pajėgiai išspręsti ir todėl šiandien turim tokią situaciją, kada vyksta karas Europos centre iš esmės, bet blogiau yra ne tai, kad turbūt dar vyksta karas Europos centre, o kad blogiau yra tai, kad niekas negali pasakyti, kada tas karas baigsis ir kaip jis iš viso galėtų baigtis. Iš esmės turim tą pačią situaciją, kurioje Europas stovėjo 14 metų, žodžiu, nuo 14 metų birželio, nuo Sarajevo, nuo pasikėsinimo, žodžiu, į princą iki 14 metų rugpjūčio. Kaip? Ir Liepos. Jo, ir Liepo, taip. Ir iš esmės ir ta pati situacija 39 metais. Labai įkivaizdis, ir atrodytų ir vienu, ir kitu atveju, paradoksalu, 20-as amžius, trumpas amžius, du karai, dvi žiaurios pamokos, bet šiandien 21 amžiaus pradžia ir mes iš esmės esam tam pačiam taške, visiškai kita situacija, kitos ideologijos ir panašiai, bet rezultatas yra labai panašus. Rezultatas dėja panašus ir vaisiai va, yra griūvanti taika ir iš esmės, jeigu dar nesugriūvus, jinai begriūvanti yra. Tai jeigu pirmas pasaulinis karas, aš čia neminėsiu skaičių, davė ten 14 milijonų, antras jau davė 40 milijonų, kas, tai jeigu dabar ta taika iš tiesų sugriūtų, kuri yra pradėjusi griūti ir kurios kitaip negalima interpretuoti, turint galvoj, kas vyksta šiandien vakar ir tai aš bijau kažką iš viso ir kalbėti apie tai. Jo, aš gailiuosi, kad sutikau moderuoti šitą renginį, šitą knygą, nes aš esu pesimistas ir buvau nu, iš jūsų optimizmo galo. Tai dėja, bet jo negirdžiu ir kreipiuosi. Į ponę Rimą, gal jūs vyrus paneigsite, kaip nors, va, kad ta dabartinė ta situacija skiriasi nuo tos, ką prašė, kas yra aprašyta šitoje knygoje.
Kokio optimizmo įkvėpkite, aš dabar visai bandau kažkaip... Jie kažkaip tai tą vietą apie konfeti karas, kai skaičiau, vat, kaip tik tomis dienomis, kai vakarai skėčiojo rankomis. Ir tas jausmas iš tikrųjų lydi, kad viena vertus daugybė valstybių jau dalyvauja vienaip ar kitaip, bet galim kažkokią paralelę su keistuoju karu išvelgti. Ir labai nesinorėtų, kad ta istorija analogiškai vystytųsi ir toliau, nes tikrai skaitant, aš nežinau, čia turbūt kažkokia tai, manau, kad vis tiek diplomatijos istorikai visą laiką seka, kas vyksta nuo bent jau nuo kokių 2008 vieną akim ir gal tai net nėra intuicija, o galbūt ir kažkokie tai dalykai, kurie susisieja su sukauptu žinojimu apie dabartį, nes tikrai knygoje yra daug atpažįstamų dalykų ir apmastytų iš būtent šių dienų aktualių perspektyvos ir mes matom tų didžiųjų demokratinių valstybių tam tikrą nuosaikumą ir galvojimą, kaip sudalyvauti kare nedalyvaujant ir kaip kuo mažiau įsipareigoti. Tikrai labai atpažįstama šita situacija ir kartu labai atpažįstamas Sovietų Sąjungos kuo gilesnis įsitraukimas ir toksai slaptas, nebylus įsitraukimas, bet vis tik tai, kaip mes pamatom jau 39-ais, 40-ais labai, labai gilus ir į Baltijos valstybių gyvenimą, ir viso regiono gyvenimą, ir tikrai didelė įtaka, tarkim, ir Prancūzijos politikams, kurie kai kurie kaip tokie politinės atramos viena iš alternatyvų vis turėdavo mintį Sovietų Sąjungą ir tas flirtas iš tikrųjų jisai tęsiasi su Prancūzija viso tarpukarį. Ir vat, nuo 34 jisai stiprėjo, gal kuo ir skiriasi Sovietų Sąjunga nuo Vokietijos tarpukarį, kad Sovietų Sąjunga labai plačiai reklamavo, kurias teritorijas jinai nori atsiimti ir jai tai pavykdavo. Faktiškai tą patį, to paties siekio, tą patį darė Sovietų Sąjunga, tik tai jinai apie tai tylėjo ir todėl buvo nuvertinta. Dabar matom, kad irgi yra panašių alternatyvų ir tas globalizmas, kaip matom, irgi jis atsigrėžia tą kitą pusę, kad daug kas priklauso nuo dabartinės Rusijos. Ir tai irgi tokia įdomi situacija, kai demokratinės valstybės nenori kariauti, nori prekiauti. O ne demokratinės valstybės ir savo ekonomiją gali panaudoti kaip ginklą. Jeigu jos nori kariauti, jos gali pajungti iš dalies kitas šalis per tą pačią ekonomiką, per tą patį globalizmą, kaip panaudoti kaip ginklą. Tai tikrai šitoje knygoje yra labai daug atpažįstamų dalykų ir šiandien atpažįstamų ir tai tikrai labai norėtųsi, kad istorija ne farsų kartotųsi, o vis tik tai kuo mažiau kartotųsi. Tačiau sunku pasakyti, iš tikrųjų situacija optimizmui neįkvepiantis galbūt ir yra ta proga tiek didžiosioms valstybėms parodyti, ar jos kažkaip tai išmoksta istorijos pamokas, ar dėja kaip tik mums įsitikinti, kad istorija vis tik tai nemoka. Ar yra tiesiog tie interesai, kurie valstybių, ta geopolitiniai interesai, kurie tiesiog veikia ir, na, Brodelis sakė, ne, kai yra tam tikri dalykai, kurie mažai keičiasi, na, tai geografinė aplinka, taip toliau ekonominė, taip toliau, bet tam tikrų didelių valstybių tie geopolitiniai interesai mažai, na, jie irgi lietai keičiasi. Ir jeigu mes to nesuvokiam, tai tada, na, kaip sakėme, bandom ignoruoti, tada, na, karas. Atsiprašau, kad jūs pertraukėte. Aš tarsi ir baigiau savo. Gerai, tai tada aš turiu tokį klausimą jums dabar visiems trims. Nes taip, klausant irgi, truputį pratęsiant apie tą globalizmą, tai aš puikiai pamenu, kad Vytautas Kavolis buvo atvažiavęs 94 metais ir 95 metais įdėstė paskaitas Vilniaus universitete ir aš tada pirmas įkį išgirdau tai vadinamą McDonald's teoriją, kad tose šalyse, kur yra McDonald's, jos niekada tarpusavyje nekariavo.
Tai tas dalykas galiojo, kai 94-ais, 95-ais, gal iki 2000-ųjų metų, ne, bet jau tikrai šiais laikais tai jau nebegalioja. Ne, ir tas globalizacijos teorija jau tikrai neveikia. Ir štai, aptarus ir tiek tos dalykus, tada aš ir sakykime, išanalizavus, ne, tarpukario įvykius, tuos geopolitinius žaidimus ir taip toliau ir taip toliau, ir ką mes šiandien čia va diskusijoje, kaip irgi, man irgi atskaitant tuos skyrius, kad tam tikri dalykai tikrai atsikartoja, mes galim pamatyti tuos geopolitinius interesus. Klausimas jums visiems trims, kaip Lietuva išgyvena, kaip valstybė? Pradėsiu nuo autorių. Nu, jūs rašėt, pacifistinė turi būti politinė. Jo, Lietuva dar turi McDonald's, nu, kol kas yra tai gerai. Ir šitą, dėl Kavolio. Kavolis skaitė paskaitas ne tik Vilniaus universitete, jis skaitė Kavolio paskaitas Vytauto didžiojo universitete 94-ais. Aš buvau tuo metu pirmos tenai doktorantų laidos dalyvis ir aš irgi klausiau tų paskaitų. Tai, ta prasme, jis gyvena tarp Vilniaus ir Kauno Kavolis. Tai aš įsimintina, unikali asmenybė, kuris Smetoną laikė ne diktatorium, o liberalų, nu, čia aišku, kita būtų, žodžiu, kitas seminaras. Tie liberalizmai, jie politikai. Tai va, tai kaip išgyventi Lietuvai? Aš galvoju taip, kad šiuo atveju Lietuvos, man atrodo, kodas, jeigu taip galima pasakyti, aš jau čia nekalbu, tai jį kalba kiti mano kolegos, bet jeigu taip išversti, žodžiu, Lietuvos kodas turėtų būti nekonfliktiškas, man atrodo. Nes kol Lietuva, nu, man imponuoja Gedimino laikų Lietuva. Man imponuoja, tiesą sakant, ir Jogaila. Nevagnarius. Ir Jogaila. Prašau. Gedimino nevagnarius. Ne, aš turiu galvoti tą žodžiu, didesnį Gediminą, kuris truputėlį seniau šiek tiek gyveno, kuris turėjo daug sunų ir juos labai sėkmingai ištekino. Žodžiu, išleido, nu, sparinko jiems sparčias, taip sakykime, žmonės. Tai jo, aš turiu galvoj tą, ir tiesą sakant, ir aš turiu galvoj ir Jogailą, kuris neskubėjo į Žalgirio mūšį. Mes labai didžiuojamės kartais, ar nesam, o Vytautas, koks jisai sako, mūsų historiografijoje pateikamas, jis tiesiog niršta, kaip jaunas kubeliukas, kaip veržiasi, o Jogaila meldžiasi. Gal pavyks, gal praneš. Ir tai ir jo teisybė, nes Olesnicis, kaip žinot, išgelbėjo Jogailą nuo mirties, nes buvo Žalgirio mūšį toksai... Nu, tai jau vėliau Zdygnevas Olesnicis. Ne, vėliau, jo, jisai vėliau iškilo, bet Žalgirio mūšyje buvo tokia sena, kada vienas vokiečių riteris prasiveržęs galėjo mūsų karalių, didįjį kunigaikštį ir Lenkijos karalių Jogailą tiesiog nužudyti. Tai Olesnicis tenais jį išvertė per riterį iš balno ir taip išgelbėjo karaliui gyvybę ir dėl to Jogaila buvo jam palankus. Bet ką tai rodo? Tai rodo, kad Jogaila ne tik tai smeldėsi, bet jisai buvo mūšio kažkur tai epicentre, nes jeigu jisai ten kažkur ten kalvos melsus, kaip prašė Glogošas, tai iš kur tas riteris ten prasiveržęs? Kaip? Kokiu būdu? Tai va čia... Ne, kolega, riteris galėjo prasiveržti, geras šaunus. Gerai. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, kalbant apie Jogailą, man dar patiko Jogailą, tiesą sakant. Jogaila imponuoja dar ir tuo, jisai atsisako visos tėvų tradicijos. Prasiau, įsivaizduojate šiandien pasukti visiškai prieš religiją, nu, prieš ideologiją. Šiandien religija nevadina tokios reikšmės. Bet va prieš visą ideologiją šiandien egzistuojančią, o Jogaila taip atsistoja. Jisai atsistoja prieš Kęstutį, dėdė prieš pusbrolį Vytautą, jį pasodina vieną, žodžiu, prismaugė ir pasuka. Aišku, šiandien mums tai atrodo, pažangu, viskas tvarkoja, bet turint galvoj tuometę situaciją, va, kiek reikia drąsos, kiek reikia kantrybės ir kiek reikia suvokimo. Tai va, klausimas paties buvo apie kaip išgyventi Lietuvai. Tai va, aš ir galvoju, kad va, tokie žmonės kaip Jogaila, ir kaip, galų galia, kaip tas pas Vytautas pavorstos. Vytautas, kuris veržiasi ir ten paguldo visus savo vyrus, ten toli, ką mes kažkodėl neminėm ir nesam net kryžiaus, man atrodo, pastatė tiems vyrams nei Vilniuje, nei kitur, o galėtume, kad vat, primintų
kuo tai gali pasibaigti, va toks, tokios avantiūros kartais, jisai vėliau labai kantriai siekia karaliaus karūnos. Tai man atrodo šiandieną, va, norint, kad Lietuva išgyventų, reikia kantrybės. Ir man atrodo, kartais yra tam, aš matau paradoksą. O čia bjauriai pasakysiu dabar labai siaubingai, kad man atrodo, kartais mūsų didysis rytų kaimynas, kurį mes dažnai nevertinam, turi daugiau kantrybės laukti savo momento, negu mes, būdami, kaip patinka pasakė profesorius, su labai galingais kariniais, ekonominiais, demografiniais pajėgumais spirgam ir darom tokius, žodžiu, aš negaliu vadinti tai politiką, tai yra politiniai pratimai, tai yra mankšta, žodžiu, tarsi mes ruošiamės olimpinėms žaidynėms, bet karas nėra olimpinės žaidynės. Tai va, tvarsi, Lietuva turėtų suvokti, kad karas nėra olimpinės žaidynės, kur tu gali laimėti medalį arba tiesiog sugrįžti. Ten turbūtėlį viskas yra kitaip ir viskas yra rimčiau. Galiu pridėti. Prašau. Jo gailo pavėlavo atrodo ir kuliko užmušė. Taip, jo. Tai vat aš sakau, tiesą sakant, aš dairausi jo gailos aplinkui, dairausi. Nu ir Žygimantas Augustas, jis sako, nebūtų visai atsiprašau, nebūtų visai. Vis tiesiog į temą, o dabar iš ten, po Rusijos ten platybės, kažkaip Vilnius kartais nebuvo pamirštas, kai Rusijos kariuomenė čia atėjo. Nu, apie šitą vat, filosofiją. Ai, apie šitą filosofiją. Ja. Vilnius, jeigu mes kalbam apie 17 amžiaus vidurį, apie caro pasirodymą pirmą kartą, nu, tai jau buvo visai kita politika. Tai buvo jau politika vazų, tai buvo po 1609-1612 metų tos smutos vadinamos. Ir ką mes ten veikėm, visu, jau ten buvo po Germogeno, nu, kaip pasakyti, nudaigojimo, badu numarinimo, ką mes ten jam padarėm. Nu, mes irgi to, tai sakant, tai yra neįdomu, tai, nu, taip jau reikėjo, sakykime, ar ne šiandieną, ar ne taip. Ir tada mes praeina 30 metų maždaug, nu, 31 kartą praeina, ten jie ten, ta prasme, susistumdo savo šakvotų lentą, susistumdo savo tuos visus ir čia mes turime, visi, nu, čia, jo, čia stovi jie kelis metus, kiek, 4-5, ar ne? Ne, ar 60. Šitam, ta prasme, jie kiek Rusijai mieste, tai dabar nepasakysiu, bet ne taip ir ilgai, bet buvo užsidarę Gedimino bokšte ir jeigu aš neklystu tenai, jis įsilaikė iki 1600. Taip, 1600. Bet esminis dalykas yra? Miškinas buvo, žodžiu, kunigaikštis Miškinas vadovavo. Yra legenda, kada popas ten irgi buvo ir jisai įkaldinėjo pasiduoti, jisai buvo įdėtas į patranką ir išaugtis į miestą, aišku, čia legenda, o faktas tai, kad vis dėlto ten pasidavė jau ir Miškinui buvo rotušės aikštėje nukirsta galva. Bet jūs galite įsivaizduoti, kiek metų ar ne, tokia buvo situacija, kada Vilnius kaip ir, na, kaip jau ir gyveno savo gyvenimą, o priešas buvo čia pilyje ir karts nuo karto apšaudydavo ir bet dar buvo, tas aš sakyčiau, čia yra detalė, bet kad po šito karo Vilnius neteko beveik pusės 40% gyventojų, dabar išleista disertacija, ir praktiškai neteko beveik visų amatininkų, ir netodėl, kad jos išžudė. Pasirodo, jis išsivežė į Maskvą. Jie buvo visai tinkami žmonės su visom šeimom, su visa manta, su visais įrankiais, jos, suprasme, perkelė, va, tautų persikraustimas. Ir jie labai sėkmingai priėmė, kas priėmė ten, žodžiu, ta, kas perėmė į stačiatikybę, kas liko ten katalikai, nesvarbu. Bet jos tiesiog, va, taip, ir mes po to praktiškai nebeatsigavo. Po šito mūsų vieno nusiaugimo mes didžiuojame savo istoriografijoje, kad Vilnius ilgą laiką nebuvo užimtas, aš nebeleidžiu kolegams. Bet kai mus vieną kartą nusiaugė, mes praktiškai nebeatsigavom. Ir tas nusiaugimas mums buvo labai, jau ėjo tik žemyn, buvo bandymų pakilti, atsigauti, bet nebepavyko. Tai vat kai tu tą laiką praleidi, kai tavo tas pramuša, žodžiu laikrodis, tai yra blogai, tai vat yra kiti kolegos. Tai vat dabar vėl, bet čia yra rezultatas to. Jeigu kalbant apie tą konfliktiškumą, nekonfliktiškumą, no, tai vazos buvo konfliktiški, su pretenzijomis į Švedijos sostą, galų gale Radvilas nenorėjo, to pačio Jono Kazimiero, to prasme, bandė vengrišką dinastiją atvežti į Lietuvos Lenkijos valstybę. Kitaip sakant, konfliktas buvo, nu, to prasme,
turėjom, na, veikėjus, kurie labai norėjo karo ir visur dėlėsi. Tai, taip, ne, čia akivaizdu, kad tas karas irgi ne šiek tiek, kai rusai čia atsirado staigiai, taip, ne, čia. Tai, o dabar, jeigu grįžtant prie 20-o amžiaus, tai aš sakyčiau, mes labai dažnai ignoruojame, na, to vieno ar kito sprendimo, na, vėlesnius rezultatus, kaip sakant, yra tam tikra priklausomybė, tai ką mes padarom vienai ir paskui koks rezultatas ir prie ko mes prieiname. Mes tai žiūrim paprastai labai tokį galutinį rezultatą, labai dažnai galvodami. Nu, ta pati Lietuvos pasirinkimas, va čia Zenono matau, tai pavyzdžiui, Beovekų maištas, ne, 19 metais. Tai akivaizdu, kad yra susikirtimas tarp dviejų grupių Lietuvos karininkijos, kurie yra viena prolenkiška, kita prorusiška. Nu, ta prasme, vieni Judeničiaus, kiti yra prolenkiški ir jie visi vienodai lietuviški patriotai. Laimėjo prorusišką kompaniją, jų tarp ir Škirpa, ten ir visi jautai, ta prasme. Ir mes turim, na, tokią politiką, nes paskui ten ir tas pas Kleščinskis ir visi kiti, kurie ten, sakykime, Lenkijos sovietų karo metu 20-ais metais. Na, akivaizdžiai, kokią priėmė poziciją Lietuva, kad jinai realiai bandė, na, visaip su ta jėtim ulono ten iš šono tiems Lenkams badyti. Nu, žodžiu, mes turim tą rezultatą, kurį paskui mes jau suvokėm kaip kažkokios blogos, ten, blogų intencijų, neteisingų intencijų rezultatą, ne? Nu, kaip ir dabartinė istorija, sakykime, tas pats Baltarusijos klausimas, ne? Tai Lukašenka ne šiaip savo atsidūrė rankose, ne? Pas Putiną. Na, ta prasme, jis atsidūrė dėl visos eilės situatyvinių dalykų, kuriame sėkmingai ir sudalyvavo mūsų elitas. Nu, tai, o paskui sakom, nu, žinot, va čia tokie. Ir tada mes bandom iracionaliai žiūrėti, kad tas, kas greuna sistemą, yra iracionalus. Nu, tarsi, į Hitlerį žiūrim kaip iracionalų, į Hitlerį, į Staliną žiūrim kaip iracionalų, į Putiną žiūrim kaip iracionalų. O jie visi, ta prasme, megalomanai, na, psichopatai, ta prasme, elementariai. Ta prasme, jie yra labai racionalūs. Jie yra skaičiuojantis ir racionalūs. Visi. Bet ta prasme, kaip mes patys visą laiką, nu, kai kalbam čia apie taikos, diskursas jis yra smagiausias, nes tu tada nesi vengi konflikto ir ta prasme, bandai visai, na, trauktis nuo tokių dviprasmiškų situacijų. O ši čia, o kada provokuoji, ta prasme, tu turi visą laiką, jeigu tu galų galia provokuoji arba bandai būti proaktyvus, tu turi turėti galią. O galios faktorių pas mus, nors ne politika yra visiškai ignoruojamas, galios faktorius. Galia neegzistuoja. Kitaip sakant, retorika. Vakarai turi kažką padaryti. Ką jie turi padaryti? Jo, ką tu gali padaryti? Nu, ta prasme, čia... Taip, bet ar apskritai, sakykime, na, mes esame maža valstybė ir dar reikia, tai yra faktas. Net jeigu mes dabar būtumėm ne 2,8 milijonų, bet 5 milijonai. Sakykime, nuo tų 3,7 milijonų, kurie buvo 90-ais metais, 5 milijonai būtų, 6 milijonai. Ar tai, kad nors esmingai keistų, negalime įsivaizduoti, kad per 30 metų Lietuva įsiplės iki 50 milijonų, ar ne, kada būtų dydis Europoje. Lygiai taip pat neįmanoma įsivaizduoti, kad mūsų ekonomika augtų ne 5 ar 10 procentų per metus, bet 100, kiekvienais metais po 100, po 90 procentų. Neįmanoma, na tai tokia yra realybė, mes esame maža valstybė. Ir apie tą galią, aš dabar labai realiai, jeigu mes pasižiūrime dabartinę Ukrainos situaciją, ne, tai ačiū Dievui, nesinori sakyti, kad karas, ačiū Dievui, kad pas juos kilo, ne, bet mes turėjom šiaip pagal galios prasme, kaip NATO blokas, mes turėjom būti Ukrainos saugumo garantas, o ne Ukraina mūsų saugumo garantas, vienas dalykas. Antras dalykas, tai yra valstybė, kuri, ta prasme, valstybė, kuri yra už to globalizuoto, nu, tos didžiosios geros kompanijos, jinai yra pajėgesnė gintis, kovoti, turi pilną karinę struktūrą, lyginant negu visą tai, ką mes turime nuo Baltijos jūros iki Juodosios jūros. Rumunija, Vengrija, tie patys Čekai, Slovakai, visas atskirai paimsi, tarsi, nu, ir proporcingai pabandysi net paskirti. Ukrainiečiai turi potencialą. Tarp kitko, potencialą turi tokį patį ir Suomį. Suomiai turi milijoną, nu, 900 tūkstančių rezervistų, pilną karinę struktūrą, jeigu kažkas įsiskleisti, jų, ta prasme, ir iki ukrainiečių, kol ukrainiečiai neatsidūrė mūsų pusėje 14 metais, ne, strategiškai taip žiūrėjau. Suomija buvo didžiausia supervalstybė nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Tai vat, kalbant, o tai yra 5 milijonų valstybė. Ta 5 milijonų valstybė gali mobilizuoti milijoną gyventojų karo ir turi resursus tam. Tai dabar, nu, čia yra požiūrė klausimas. Bet ji nedaro staigių judesių. Jis jokių staigių judesių nedaro. Jo, tai man, tai čia yra man. Šitą, beje, prie to, atsiprašau, tu sakinius, tik tai kadangi aš šiaip apie knygą, norėjau pasakyti šitą, kad beje, 34 metais labai panaši situacija. Yra čia Čekoslovakija, kurios
karinė galia, pajėgumas praktiškai yra lygus tuo metu dar tik kylančiam 34 metais trečiajam reikui. Dar tik kylančiam, dar tik tai, tai išlūkšto rytas, tas iščiukas. Bet ir visi, žodžiu, galvoja, kad trečiasis reikas, tai Hitlerio galingi pareiškimai, ir jisai beje užsimanda apie Lietuvą, kad dabar eis pirmiausia į Lietuvą. Tai visi laukia, kad eis į Lietuvą, tiesą sakant. Nes, nu, eis į Klaipėdą. Mažas, žodžiu, maža galia, labai viskas paprasta atrodo. Ir neina. Ir jisai nueina prieš tą, kuri praktiškai jie su juo yra lygi. Nu, tiesa, prieš tai yra Austrija, kuri yra Britai praktiškai atiduoda, vyksta, nu, reikia skaityti. Tai šitą viską nepasakysiu, bet po to yra Čekoslovakija, kuri yra reali galia. Reali galia, ne menama. Aš jau dar su Lietuva visiškai sutinku, jie turi savo aviaciją, kūrė savo aviaciją. Aviacija yra ne pramonė turi, technologijos kūrė praktiškai, kuriomis domisi prancūzų. Nu, šios dienos sunkus yra tas suvokti, bet aš dabar žodžiu nukrypau. Tai, bet jinai neina todėl, kad čia vat, tas rusiškas lokys ateina su Baltijos antante. Zenonas turbūt nelabai sutiks, bet esminis momentas mano supratimu yra tas. Ir uždeda čia savo letiną su Baltijos antante, kad čia bus mano ir Hitleris. Jisai tam metu irgi ieško, jis ieško kontraktų. Su Stalinu jisai tam metu nelabai, bet yra priverstas jau atsižvelgti. Bet su Pilsudskiu tai yra, vyksta apsikeitimai, slaptos derybos. Ko nežino nei Lenkijos užsienio reikalų ministerija praktiškai, ko nežino nei užsienio reikalų liaudies komisariatas Maskvoje. Privatus Stalino ir Pilsudskio žmonės, vienas atvyksta į Maskvą, kitas į Varšuvą, jie bendrauja, kontaktuoja, svarsto, siūlo, nu turgus paprastai tariant, nu nesusitarė, nes vienas siūlo, kitas, aš čia dabar to visko nedetalizuosiu, bet nu netitinka. Ir vienas be klausimas yra Ukrainos klausimas. Ukrainos klausimas. Ir... Grūdai. Taip. Ukrainos grūdai, ne? Jo, dar tiksliau, Ukrainos grūdai, žinoma, ne žmonės, ne Ukrainos kultūra, ne ten kažkokie tai, žodžiu, kultūriniai klodai, bet yra ekonominis dalykas. Ir nesusitarė dėl to, ir kadangi nesusitarė, vėl išsiskiria ir viskas prasideda žaidimas iš naujo, tas visas. Ir čia, vat, yra visą laiką politikoje yra galimybės. Ir niekada, mes kartais šiandien, aš reikalau per daug kalbų, šiandien mes kažkaip labai naiviai ir tiesmukiai įsivaizduojam, kad jeigu Rusija dinktų, ką aš dabar matau Facebook'o kitur, ją suskaldyti ten 15, 20 ar 30 dalių, kad visos mūsų problemos ir Europos išsispręstų. Nu jos neišsispręstų. Tiesiog atsirastų kitos problemos. Ir niekas negalėtų pasakyti, kaip ten pajudėtų kokią nors Kiniją ar Turkiją, Osmanų ir taip toliau ir panašiai. Kas šiandien atrodo tolima ir nematoma ir atrodo neaktualu, greitai galėtų tapti aktualu. Mes turėjom Kocimo kautynės savo laikų 17 amžiui ir taip toliau ir panašiai, ir Turkai buvo prie vienos. O visi šitie dalykai yra labai paslankus, nes nu, taip nėra, kad yra tuščia erdvė ir toj tuščioje erdvėje laimingai Lietuva gyvena, jinai, ta prasme. Mes galvojam, kad toks man kartais jausmas, žiūrint mūsų politiką, dabar aš jaugiu, kad mes kartais trokštam, kad ta politika pasibaigtų. Nu, bet problemų nebūna tikroji, bet kai esi rojo, pats jau supranti, kad esi kažkur jau ne čia. Klausimas, kaip Lietuvą išgyventi? Nežinau, kiek gali imtis atsakomybės diplomatijos istorikai duoti receptus, bet iš tikrųjų, skaitant šitą knygą, tai susidarė įspūdis, kad va, dabar ne Ukraina, tai ta pasipriešinusi Čekoslovakija, nes tikrai yra paralelė tarp tos sudėtų istorijos ir rytų Ukrainos. Gal kaip tik vat karas yra labai didelis egzaminas, kuris parodo, kur yra silnosios vietos ir kurios sąjungos neveikia ir kur yra silpna ginkluotė, kur yra silpnai apsaugotos vietos. Gal mes ir turim gyvenam tuo laiku, kai tuos dalykus būtų gerai, kad atsakingi žmonės apmastytų ir galbūt dar turi truputį laiko juos pradėti keisti, tai kas neveikia, tai kas pavojinga, iš tikrųjų, kaip sakot, vat, Ukrainos kariuomenė per šituos metus sugebėjo susistiprinti, tuo tarpu, kiek žinau, Vokietijos kariuomenė gerokai susilpnėjo ir to toks paradoksas stipriausios vakarų valstybės, kad jos dabar labai pacifistiškos, o tam tikrai nelaikas. Ir dar norėtųsi vieno dalyko, kad Lietuvos visuomenės gebėjimai
gintis ir kažkaip gebėjimai susitelkti ir veikti pragmatiškai būtų stiprinami, nes dabar tai girdime labai daug tokios politinės retorikos apie grėsmę, apie vienybę, apie pasiryžimą, bet iš tikrųjų, kiek tas pasiryžimas yra, kiek tai yra tiesiog geroji intencija, kuri kaip, gali labai pasikeisti, kai iškils didelis pavojus ir kils daug baimės, ir kiek yra tokio tikrai gebėjimo pragmatiškai veikti, ką tikrai turi Suomiai, tai jie turi daugybę kasmetinių praktikų, įvairiausių derybų, apmokymų, pasitarimus, įvairios koordinuotos veiklos, kur žmonės žino, ką reikia veikti grėsmės atveju. Mes šiuo atveju dar turėtumėm to tik mokytis.